Taigi, sveiki bičiuliai, šiandien labai didinga diena, labai geras pirmadienis, nes mes jau 5. kartą sveikiname su jumis iš socialinių mokslų kolegijos pastato Vilniuje. Pirmasis mūsų reportažas apie režisierių Arūną Matelį, kuris praeitą savaitę kolegijos studentams pristatė savo naujausią filmą Radvilieda. Taigi, žiūrim. Trečiadienį socialinių mokslų kolegijos studentai ir dėstytojai turėjo galimybę pažiūrėti naują lietuvišką filmą Radvilieda bei susipažinti ir padiskutuoti su kino režisieriumi ir prodiuseriu Arūnu Mateliu. Radviliedos scenarijaus autorius ir prodiuseris atsakė į visus studentų rūpimus klausimus ir pats įdėmiai išklausė pastebėjimus apie naująjį filmą. Socialinių mokslų kolegijos 20-mečio proga SMK studentai Klaipėdoje surengė apklausą apie tai, ką Klaipėdos žmonės žino apie sutrumpinimą SMK. Sveiki, mes esame Klaipėdos socialinių mokslų kolegijos viešųjų ryšių studentai. Stovime Klaipėdos miesto centrinėje gatvėje. Šiandieną klaipėdiečių klausime, kaip jie atpažįsta 20 metų mininčią socialinių mokslų kolegiją. Praeivių klausime, ką girdėjote apie šias 3 raidės? SMK. SMK? Taip. Socialinių mokslų kolegija. Gal žinot, kokia jos veikla? Mokyklos kolegijos? Švietimo vaikus moko. Specialybės. Esat gal kur pastebėjusi ją? Žinoma. Kur? Pravažiuodama matau. Paskui beros muzikiniam teatre esam susidūrę. Kas? Pakalbėjo. Socialinių mokslų kolegija. Visai netolim manęs yra. Ką dar žinot? Nieko nežinau. Aš jau pensininkė, ką begali žinau. Kaip? SMK. Kabelinė. Kas SMK? Lietuviai? O socialinių mokslų kolegija girdėta? Aišku. Ką žinot apie jos veiklą? Apie veiklą? Nu, kad mažai ne mano amžius. Sesers sūnus ir mokosi. Ir kokie yra atsiliepimai apie kolegiją? Geri, kiek girdėjau, geri. Super mokinių, socialinių mokslų kolegija. Gal žinote, ką nors apie jos veiklą? Nesu ekspertas, bet gal jie užsiema socialiniais mokslais. O kur esate matę, gal reklamą ar ką nors? Yra ir Klaipėda, ir reklamų, ir mugėse būna. Ir mokykla ateina į savo kolegiją. Ir pas psichologiją būna tie lankstinukai. Ir pas psichologijos kabinete būna lankstinukai. Labai jūs gerai marketinguojatės. Taip. Linkėjimai SMK-čiams Vilniuje, kolegijai metų tiek, kiek ir man, 20, jėga. Vienas svarbiausių įvykių tai penktadienį vykęs visuotinis studentų suvažiavimas Vilniuje, kuriame dalyvavo tiek Vilniaus, tiek Klaipėdos studentai. Suvažiavimo metu studentų atstovybė rinko savo prezidentą, viceprezidentą, tarybą bei kitus svarbius asmenis. O suvažiavimą vainikavo Vygando Pikčiūno bei Sauliaus Urbonavičiaus Samo paskaitos. Žiūrime, kaip sekės tenais. Šiandien yra penktadienis, tačiau, kaip matote, studentai atvyko į kolegiją. Viso to priežastis, jog vyksta visuotinių studentų susirinkimas, kurio metu renkami prezidentas, viceprezidentai ir kiti studentų atstovybės valdymo organai. Justinai, kodėl nusprendei kandidatuoti į SMK studentų atstovybės prezidentus? Manau, kad galiu kažką pakeisti, kažko naujo įnešti ir padaryti taip, kad studentai būtų kaip vienas kumštis. Ar jau esi išsikėlęs kažkokius tikslus, jeigu tave išrinks prezidentu? Tikslai tai būtų dirbti kartu Vilniui ir Klaipėdai, ne kaip 2 atskiri vienetai, o kaip vienas bendras vienetas. Pirmiausia, kadangi aš esu nauja šitoj mokyklai, tikslai bus sužinoti, ko tiksliai nori mūsų studentai. Kas yra negerai, kas yra gerai, ką mes norim pakeisti, pagerinti ir stengtis tuomet tai įgyvendinti. Kodėl žmonės turėtų balsuoti būtent už tave? Labai paprastas atsakymas. Todėl, kad aš esu baigęs jau studijų, aš turiu gyvenimiškos patirties, aš esu baigęs sėkmingai su pagyrimu ir kariuomenė ir aš manau esu puikus kandidatas, atitinku visus kriterijus ir galiu padaryti kažką gero. Sakyk, lyderių gimstama ar tampama? Lyderių yra tampama. Tai yra sunkus ir ilgas kelias tapti lyderiu ir to reikia mokintis, ties to reikia dirbti ir kiekvienas tikrai, jeigu pasistengęs, norėtų, galėtų ir taptų lyderiais. Ir tokių lyderių mums reikia tikrai labai daug ir būtų tikrai malonu, jeigu visi stengtųsi tapti lyderiais. Aš manau gimstama, nes visgi tu negali
tu negali išauklėti savyje to, kad tu nori, tu eini visur, tu darai viską, tu nebijai, nors esi galbūt pati mažiausia, taip toliau, bet jeigu tu nebijai, tai viskas visada gaunasi. O jeigu tu esi tiesiog nuo vaikystės jau drovus vaikas galbūt ir tu nenori visur lysti, visur eiti, tai tuomet tai yra sunku. Kaip jautiesi, būdamas išrinktas SMK studentų atstovybės prezidentu? Jaučiuosi gerai, šiek tiek jaudinuos. Laukia dideli darbai, laukia didelė atsakomybė ir manau viskas bus gerai. Kaip manai, kokia buvo pagrindinė priežastis, kodėl žmonės už tave balsavo? Gal žmonėms iš tikrųjų reikėjo kažkokio tvirto, aiškaus valdymo. Sakykime taip, o aš pasirinkau tokią poziciją, kad aš būsiu tvirtas, valdingas, bet to pačiu užjaučiantis, švelnus ir, ta prasme, būsiu rimtesnis. Ar esi numatęs, koks bus pirmasis tavo darbas jau kaip prezidento? Pirmasis mano darbas – padėti pirmąjį parašą. Iš tikrųjų, tai pačioj pradžioje aš pats lankydavau daugybę seminarų ir motyvacinių, ir tiek Lietuvoje, tiek užsienį. Kada aš pradėjau šitą mokymų savo odisėją, sakykim taip, tai Lietuvoje nelabai buvo pas kažką tai mokytis, tiesiog važiavau tada į užsienį, Anthony Robinsonas, Brian Tracy tokie buvo. Ir šiaip buvo įdomu stebėti žmonės, kaip jie veda. Po to mano pačio buvo daugybė praktikos, kada vesdavau tiek studentams, tiek verslininkams ir šiaip plačiai publikai auditorijoje seminarus. Ir kažkaip tai jausdavau, kad labai priklauso mano ta emocija nuo auditorijos emocijos. Ir tada išmokau tą emociją pasikelti tiesiog, pat ir pats dabar jaučiuosi, kad esu pats motyvuotas, kada motyvuoji kitus, kaip ir kalbėjau auditorijoje, kad tada gaunasi, tu ir pats motyvuojasi save. Ir toksai vienas kaip ir paslėptas dalykas, kad turi būti pats geras motivatorius pats savo, tada gerai gali motyvuoti kitus žmonės, ir pačiam užsimotyvuoti, kada tave kiti motyvuoja, tiesiog degti tą idėją. Tai praktika, aišku, įdomus darbas, man patinka šitas darbas, ką darau. Ir tada, kada darau tą darbą, visiškai nejaučiu jokio nuovargio. Netgi po seminaro būna taip, kad dar galėčiau pravesti dar kokius 2 tokius seminarus. Ir dar 2 seminarus, tiesiog energijos yra užtektinai. Ir kas svarbiausia, kad ir auditorija su energija gera būna. Tai nėra taip, kad aš visą energiją savo pasiimu ir nelieku auditorijai. Matėt, kokia auditorija, tiesiog iš tikrųjų motyvuota ir energija. Kaip manat, kokiu būdu reikėtų motyvuoti studentus? Kokiu būdu? Tai porą kartų per užpakalį, porą kartų per veidą ir duoti atsigerti geros arbatos. Ne, aš juokauju, iš tikrųjų duoti jiems pasitikėjimą savimi ir duoti laisvės išraiškai, kūrybai ir skatinti, kad jie būtų aktyvūs. Kad gink Dieve nesėdėtų, nesmurksotų ir negalvotų, kad jiems turi viską ant lėkštutės paduoti, pasakyti, čia atsakymai yra, ne, jie turi patys ieškoti atsakymų. Tai todėl reikia juos skatinti, kad jie klaustų, kuo daugiau klausimų pas studentą, tuo jis geresnis. Kokį jūs prisimenate save, kuomet buvot studentas? Išprotėjusi. Aš buvau visai neblogas studentas, nes kas man patiko, reiškia, specialybė, viskas tikrai man sekėsi gerai ir dariau ir padėdavau ir kitiem, bet kas man nepatiko, aš nevaikščiau. Tai reiškia, buvo viską. Norėtumėt sugrįžti į tos studijų laikus? Jūs paklauskit, kas nenorėtų sugrįžti atgal, nes visą laiką, kai tau atrodo, kad tada buvo daugiau fainiau viskas, negu bus ateityje ar dabar. Aišku, galbūt tai klaidinga, nes įsitrina viskas, kas buvo neįdomu ir negera, o lieka tik tai geriausi prisiminimai. Tai todėl į tuos prisiminimus taip, bet šiaip į tas laikus gal ir geriau negrįžti. Daugelis sako, kad studijų metai yra geriausias ir smagiausias laikas gyvenime. Ar pritarėte tai minčiai?
Čia kaip kam pasiseka. Kaip kam pasiseka. Kiti prisimena kaip didelį košmarą. O jūs? Man tai buvo geras laikas. Aš jaučiausi gerai, nes, aš tiesiog studijavau tai, kas man vis patiko ir aš gan ten gerai jaučiausi iš tikrųjų. Ir dar dariau daug labai papildomos veiklos ir tas mane vežė. Labai fainai. Ką patartumėt jauniems žmonėms siekiantiems savo tikslų? Tai ryžto, tikėjimo ir tiek čia tai reikia. Kągi čia tai reikia? Ryžto, tikėjimo tom, ką darai ir svarbiausia, nenuleisti niekada rankų. Nepasisekė, iš tos nesėkmės pasimokai ir važiuoji toliau. Taigi 5 SMK reporterių laida atėjo į pabaigą. Susitiksime lygiai už savaitės, o prieš atsisveikinant turime jums mažą konkursą. Kviečiame iki lapkričio 28 dienos siųsti nuotraukas į nurodytą L paštą su užrašu Aš myliu SMK reporterį, linksmiausiai, išradingiausiai ir daugiausiai laikų surinkusi nuotrauką laimės puikią SMK atributiką. Taigi, linkime geros dienos, darbingos savaitės ir čiau! It's the final countdown.